Prisiminkim tos laikus, kai mes tam buvom mažiukai ir skubėdavom ir tave tėvai leisdavo pas mane namus ir aš pas tave ir mes žiūrėdavom per televizorių 9 majaus paradą ir būdavo labai daug raketų ir kareivių ir puškų ir visą kitą. Šiandien mes, vakar, mes matom vieną T-34 kažkiek ir kodėl taip yra? Aš manau, vėlgi, mano šiek tiek nuomonės skiriasi, nes čia na, daug čia tas yra komentuojama. Aš manau, kad čia yra toks daugiau psichologinis žaidimas parodyti vėlgi tą patį antrą pasaulinį karą. Mhm. Daug kas komentuoja, kad čia yra vat, būtent, čia trūksta jiems ten to ir to ir ano. Ne, aš manau, kad ne, jiems... Ne, tie būtų surinkę ten kažkiek. Aš manau, kad jie būtent tikslas buvo parodyti, na, vat, tą, ką kalbėjom, ta prasme, čia yra tos... Zanami Maskva. Jo, Zanami Maskva, ir vat, čia turi važiuoti ir jis turi ne. Taip įspūdingai važiuoti, nes, nu, kur tu jį paleisi, tai ten, jeigu tarp visų kitų paleisi, tai netrodys taip. Aš mačiau...